Sveiki, esu Dominika, akademijoje mokausi jau 6 metus, pradėjau, kai man buvo 15 metų, tai pradinis planas atėjus buvo išmokti geriau groti gitarą ir taip pat išmokti dainuoti, nes kažkokių ypatingų balso ar klausos sugebėjimų aš neturėjau, tačiau kadangi turėjau gana gerus pagrindus grojime, tai nusprendžiau pasilikti ties dainavimu, nes jaučiau, kad ten man reikėjo žymiai daugiau darbo, tai ko tikėjausi, tai tiesiog išmok geriau valdyti savo balsą, tam tikrų techninių dalykų, galbūt kelių koncertų, bet viskas viršijo savo lūkesčius, turėjom tikrai daug koncertų įvairaus dydžio scenose. Apie konkursus iš vis net nebūčiau pasvajojus ir visas tas prizinės vietas, kurias esu gavusi. Ir taip pat labai netikėtas buvo dainų įrašinėjimas. Tai ką man duotų ši programa, manau, tai kadangi kiti metai man yra paskutiniai, aš manau, ši programa būtų geras toks pagrindo po kojomis pastatymas prieš pabaigiant akademiją, kad pabaigus galima būtų toliau vystytis ir nesustoti. Tai išmokus koreguoti viską, ką dabar didžiąją dalimą padaro mokytoje, galima būtų kurti savo įrašus, kurti savo dainas, rinkti toliau savo auditoriją, savo klausytoją ir toliau vystytis kaip atlikėjai.